Laidą remia. Laidą remia. Sveiki, gerbimi Tauro Rago laidos žiūrovai. Štai ir prasidėjo sulauktas variminių medžioklių sezonas. Norėtumėm visiems medžiotojams palinkėti gerų emocijų, taiklių šūvių, kuo mažiau sužeistų žvėrių ir geresnių trofėjų. Na, šiandien mes medžiosime Mažeikių rajone, Parvienų medžiotojų klube. Kaip jums seksis, kaip bendrausime, kaip ką pamatysite laidos metu. Labas rytas, tikrai rytas gražus, visus noriu pasveikinti su tą varominių medžioklių pradžią. Kaip ir visada, prie sezono pradžią norim pakelti mūsų vėliavą. Na, o vėliau pakelti siūlau praeitų metų karaliui Edmundui. Medžiuosim, kaip ir visada, dalinsimės į būrys didelis, dalinsimės į dvi grupės. Taip, kad pagal grafiką matėt, yra du medžioklės vadovai paskirti, Edmundas ir Antanas. Ir rašykite, ar burtų keli, kaip jau norit, skirkitės, o kokiai pusėj medžiuosiam, ištrauksiam burtus. Tai ko, reik palinkėti. Geros dainos, gerų nuotykių, geros medžioklės, taiklių šūvių. Nešaukit avos, šaukit tik, jeigu esate įsitikinę. Tai leiskit paskelbti medžioklės pradžią. Prašau, trimitas. Nekinti, bet einas paklausti, mums yra gal trikis. Spaudžiu, galvotu. Pasakyti. Dešimt numeriukas, šiuo dešimt numeriukas. Trys. Aš žiūro, kaip jam raidės. Kaip? 24. Sulakykiam saugom technikas. Da ir pašalus, kad nebūtų rekušita. Nu ir pradėsim medžioklį, medžiosim va čia šitą. Na tai va, vėl susirinkom dabar prie miškelio, dabar bus pirmasis varimas, aišku, kaip netilusis, kadangi čia bokštelių nėra, čia nedideli miškeliai, kur gali būti stirnos pagrindinai, plėšrūnai, lapistai, mangutai ir varovai užėjo, kol kas dar nesigirdi jų. Bet, nu, matysim, kaip seksis. Čia yra netoli gyvenimėtis, taip kad čia truputį yra nepalankus stovėti daleistim šitoj pusėj, bet kitoj pusėj yra didesni laukai, ten gali tapusi daugiau šūjų tikėtina būti. Va, taip, nu, nesvarbu. Svarbiausia, kad yra oras geras, kad yra nuotaika visiems gera, tai taip ir, nu, lauksim tolmesnių varimų.
Varovai jau išėjo, varimas baigėsi. Ir eisim, stosimės į kitam varimui ruošimės. Jada. Apsimoka sustoti. Lazer rūbo nauja kolekcija. Tai kvepuojant, nepraleidžiantys vandens, pripažinti vienais iš geriausių pasaulyje. Nauja Blazer rūbo kolekcija jau Lietuvoje. Ją rasite užsukę į bet kurią Vilniaus ginklų parduotuvę. Atožo povėlėje. Aš tu povėliu. Pirmo varimo laimikis šiandien. Vėl žodžiu, niekas niek nematė, kad... Neišbėgi iš Lietuvą. Varovą nepasiruošė įvaryti. Aš čia. Jakubėlį, kodėl tu nešau. Aš vien mačiau, mes kubėlį pamatėjom. Gelbėkis, sakė. Tarmės. 23. Ketvirtas. Aš irgi. Ko ger bus mažiausias. Čia mažiai ten du vartus. Va, kas kartu, kelincės 8, aš 10. Na, dabar. Jo, 5. Dabar prasidėjo antras varimas. Medžioklį vykdom dabar pavadaksti pagal Ventos upę ir pagal kelią. Šiauliai Mažeikiai medžiojom pagal kelią, kad nes šiemet labai daug žvėrių buvo užmušta mašina. Ir norim apmažinti žvėrių skaičių. Nu, jeigu pasiseks, tai sumedžiosim. Čia turi būti elnių, gali būti stirnų, lapių. Matysim, kaip seksis antram varime.
paleisti keturi šūviai. Vienas trinelį sumedžiuotai, man varovas kombinti, sak, temp. Pasibaigo antrus varims gan sėkminga, kas čia pasižymėjai Petrus, kiek supratau, ne? Pirma šuvis Petro, pirmas Petrus, o antrus Prancis pasižymėjai, ne? Kadangi ir pasižymės, reik papluoti. Dar vienas varaus rat grybai, už tu ir greks. Zaravyka turi graži. Да, он трус шуиз был в Пронауше, не? Да. Šikar, devetka. O, kiek linėlį? Pačiam gali. Galbūt ir aš. Tebėt vis laiką. Galbūt ir čia. Galbūt. Čia, prišas, vadas čia stovų. Mažėja to pusė, didėja to pusė. Vadas čia. Kelins, devins. Paširka. Yra. Ar čia kubai nepavargai? Mašinė, ne. 18. 17. Ponaitį. Šaukas. Reku užstuoti čia šitą, tarpmiškį gal pastuoti ir užstuoti, nu pavinčių ir tepštą užstuoti. Nu čia į to posim mažą kas bėgs. Reku va čia šitą užstuoti, gal. Čia ant keliok atsistosim. Šitą keliok, va, šitą, čia šitą keliok, va, šitą, va. Šitą, tu atsistosim, varysim tu. Nu va, tu į tu, reku iš kartą. Pažiūrėsim. Ir įtėliau šitą, aš ten nereikia. Va. Ir tas nuo esmį patrėjo. Jo, tas nuo esmį. Tas nuo esmį. Va, šitai. Taip varys, o taip šitą varą. Tai sakau, taip šitą užstuoti, čia biš gal užstuoti ir tarp. Ir čia tame. Nu va, ką tu pusė iš jos nieko nebėgs? Čia nieks nebėgs, nieko met nebėgdavo. Tik antrą pusę. Nėra. Išė iš kamanų. Ne, tu pusė iš. Didelį vienį, arba didelį kitą. O, žiūrėk, nėra. Tu neužtikit, aš išperinau dvi keulis išperinau. Dabar prasidėjo ketvirtas varims, žiūrėsim, kas čia gausis, gan varys ilgokai, gal kokį valandėlį, vėliau pažiūrėsim, po varim bus rezultatai matom.
Matot, ką nors? Lenka. Jau ramu. Ką? Matot, būt šuolis. Kas ten medžioja? Nu kągi, prasidėjo penktas varimas. Žiūrėsim, miškelis neblogas. Turėtų būti žvėrių. Laukiam. Ką, baigės penktas varimas. Vieną šūvį girdėjom. Vieną girdėjom. Ai, lapį paguldė. Paguldė lapį. Nu, va. Vis kažką. Ane. Ana pos, netol geležinkė. Neužgal. Į šoną. Ta, ta. Žiūrint. Vien du, trys, ne? Kur? Ten, šitą pos. Žiūrint. Ten miškai neužėmė, vis to šoną.
baigiam ir važiuojam pagerbti tverelius. Kiek sumedžiojom, pakol kas nežinom, nes ne visus susirinkom. Susirinksim, aptarsim rezultatus medžioklės. Noriu pasidžiaugti šiandien dienos medžioklę. Laimikis tikrai ir gražus. Daug vyrų pasipuošę šatėlėmis ir man atrodo, dėl to mes taip neblogai sumedžiojom, kad pas mums moteris varė. Jau paploja moterį. Antanai, kas tavo grupė karalius? Bus Petras, nu šoji sterna, vien šoji, vien sterna. Paploja Petrui! Petrai, tai čia prie visos, prieš visą grupę. Jo. Ir antros grupės karalius. Alvydas mūsų grupė. Alvydai, prašau, šaunuolės. Plojam. Raga dėdėlį negalus kavinį. Nu, tai tikrai ačiū už šaunę medžioklę. Medžioklė baigta. Taigi šiandien tiek. Matot, mums sekėsi tikrai neblogai. Na, o kitą savaitę važiuosime dar kažkur tai ir vėl bandysime medžioti. O jums visiems dar kartą norim palinkėti gerų emocijų, gerų šūvių ir gerų trofėjų. Neplauko jums, nei tauko. Laida remia. Laida remia.